7 mušė, mane 5 mušė. Lygiai apsižiūrėjom, kad tai angliška tokia schema buvo, tam presa. Velnes yra įrašyti. Ten ėjau kitur, bet vieno vieto buvo 120 tų voltų. Nu, na, tai durystė, bet va, na, gauni per nosį ir viskas, ne per tas duris lendi. Jau. Ne per tą galą ateini, vyro. Nu, čia yra žmonės galvoja, kad akmuo tai visi akmenys vienodi. Nu, vaikas mažytis, va žinau, kad visos moterys nėra jo mama. Viskas. Nu, tai ką gali padaryti? Nu, moterys, visos moterys su papai, su prižarūrom visokiam viskas, nu tai kaip? Ne šitą. Tai dar vaikas, bet kaip tie pingvinukai randa tą savo mamą. Kas? Pingvinukai? Visi randa, visi žinai. Pilna prie tų pietų, pilna pakratė. Jos pajautos. Ir pingvinukai, ir ruoniukai, ir ten visi. O tavo danėsi medžius, nei kvepia, nei nieko. Čia kiekvienas turi savo ir... Pasiruošęs tom žiniom, kad gali pasukti rankiną ir atsidaro duris. Jo, labai tiksliai, tikrai, kad pasuk. Nulaužiai rankiną, tai jau gal tai garantuotai neįeis. Duris matai, bet tu jau nepaėgi atsidaryti. Kai čia gali būti? Neturiu žinių tų. Čia ir vis. Ir tu nekaltas, niekas tavęs nekaltina, kad tu nežinai, bet nepasiekė vis. Niekas tavęs nekaltina, kad tu nemoki skaityti. Nu, bet negaliu perskaityti. Brolis atsiuntė laišką ir pavačiuok į koprą. Ne. Žinau, ką jis ten pripeiskioja. Nekaltas, bet nepasiekė. Ir tai yra žin. Už tai yra tas žin. Tas yra jėga, galybė. Tai kaip iš šito liūno brys dabar, kad... Dabar reikia dar regėjimą tokį, kuris krantas arčiausia. Vat gali pasirinkti tas, kuris toliausiai iš to liūno brys. Va, čia... Gal plauki į atvirą jūrą. Jo, tiesiog, tai jau sakė, aš plaukiu į krantą, vyru, kad tu visą į atvirą jūrą varai. Čia... Tai už tai sunku žmogui, kad jis plaukia. Tai gerai, tai labai gerai. Tai pavyzdžiui, tau gali pasakyti, va, žmogus jau geriau padaryti, kad tu varai ne į tą pusę. Tai gali pasakyti. Tai Albinai pasakojat ir nieko čia mums neaišku. Į kurią pusę? O, tik jūs dar kvailesni galite išeiti iš čia. Daugiau nieko aš negaliu pasakyti rimtai jums. Dar labiau nežinau. Dar labiau. Dar labiau nežinau. Kiek žinojau, viskas sugrius. Nes mes be jokios sistemos kalbame. Be jokios sistemos kalbame ir jūs... Nes turi kokia nors būti sistema. Jeigu nori susišnekėti su žmogum, tai pirmiausia pradėti reikia kalbėti su juo nuo to, ką abu pripažįstat. Pavyzdžiui, kiek čia pirštų? 1. Ir jeigu jis sako 1, aha, nuo šičia jau galima pradėti. O jeigu jis sako kokį 7 čia, na, ieškok kitą. Nu kokį ieškok kitą daiktą? Ar tą saulę, ar ką, nu, pradėk, kad nuo to, ką sutarė. Pradėti. O mes daugiausia aš matau, kai kalba žmonės, tai viens tokį turi apie tą dalyką supratimą, kitas kitokį. Nors tas ten yra abu teisų. Ir abu yra teisūs, bet jie nesutarė, nes yra koks vienas skirtingas ar kitas žodis ir ten darosi niekas. Tai pirmiausia yra susikalbėjimas. Gera išmintis. Taip. Tai mes ir prašom. Nelė, kad aš jaukiu anekdotą. Nu da, ir apie mokyklą, tai žinau. Reikia, taip kaip jūs dabar čia atvažiuojat, bet ten tik vienas atvažiavo, o seniai jau buvo. Taip, jau pas draugą, į kaimą aš čia.
čia į šitą ką važiavo. Iš, nežinau, iš Vilniaus, iš kur jis ten atvažiavo. Tai prisivašino gerai, viską. Ryte tas, jau anksti pabudė. Šūknė, sako, jau į tą šeimininką. Jonai, sako, kur pas tave čia yra tualetas? Tai dabar va susišnekėjai, kad negirdėjęs amžiai tokio žodžio tualetas. Žinot, žinai. Nu, pasakysiu, kad turiu, sakys duok. Sakysiu, neturiu, nu, sakys ubagas. Žinai, sako, buvau, bet vaikai eidami mokyklą suėdė. Tai va, kad visada yra turiu susikalbėjimus. Jeigu Šitai geras, negirdėtas. Tai va, tai tu. Čia sakau, vien taip, kitaip ir viskas. Reiškia, reikia užsirašyti tą 1000 klausimų ir pradėti nuo pirmo. Ir vis nežinau. Nežinau, jis atsakė į visus vienu atsakymu. Nežinau. Tai va. Kuo O tai jūs buvot pajavoni.